močiutė ištraukė iš kupariuko šituos divonus, tai dabar kiek jiem čėso praėjo? Nu, maždaug, tiksliai negaliu pasakyti. Nu, kad gali būti beveik 100 metų. Arba arti 100 metų jie gali turėti. Tai čia močiutė tavo austa ar tavo mamos? Šitas ir šitas mano austas. O šitas ir šitas ne mamos mano, bet negaliu pasakyti, kanu. Negaliu pasakyti, bet ne mamos ir ne mano. O šitie ir šitie tai mano. Tai čia močiutė šitie vilnoniai ir kokiu raštu jie austa? Vadinosi parinkčiai, divonai parinkčiai. Ir jie austi ant bovelnų siūlų, avių vilna suverpta ir avių siūlų atausta. Šitas ir šitas. Pirko dažus, dažydavo vilnonį siūlų, baltų ir gražiai apsidažydavo ir ausdavo divonus. Tai močiutė, kada juos ciesdavo, ar visų čiesų ant lovos būdavo, ar kada prie progos užtiesdavo? Užtiesdavo prie progos šitus. Sakau, kunigas kalėdodavo, svečiai laukdavo, šventė būdavo, o šitus divonus baltus, tai kada žmogus miris su karstu padedamas ant pašarvonės, tai po karstu taisė šituos baltus gražus divonus. Juos, kad namuose šarvodavo, taip, ir užtiesdavo. Užtiesdavo. Tai kucę močiutę mes dar turim. Čia kokį kaftonas ar ką? Turim čianais vadinamų drobės ritimas. Anksčiau juos audė kiekviena moteris, mokėjo ir turėjo stakles ir audė iš šitos medžiagos. Siuvė marškinius vyram ir moterimi. Tai tu, močiutė, man irgi gal parodysi, kad čia kočiot jį reikia? Nu, vien pabandom. Pavyniot ir kočiot. Nu. Ant kurio? Ant šito suk. Šito suk? Taip. Čia į kurių pusį svarbu? Nu, suk, kad užsisuk. Kad užsisuk? Taip. Gerai, sukam. Nu, ir dar paimk ir kočiai. Dabar šitep? Taip. O čia netrukdys šitas? Ne, netrukdys. Ir dabar Taip. Ir kad laistų susukiot? Taip. Ir suminkštėja medžiaga, marškiniai. Bet tai o jisai šlapės turi būti? Ne, išdžiūsta. Sausų ir tep suminkštėja? Taip, sausų. Kada išdžiūsta, jis kalbi išdžiūsta ir tada vynioji ir kočiai.